Labą rytą. Good morning. As you may have noticed, our today's conference language is English, and I should maybe explain why we chose this language as our working language. We do have international speakers who attend our conference, and we respect their right to understand what we're talking about. Second, issues that we are going to discuss during this conference we consider to be not just local issues, but issues that might be interesting and certainly are interesting also for audiences that do not only speak Lithuanian. Therefore, we intend to make a film out of our conference or just shoot it, and with the agreement of our authors, of our speakers, potentially place it on the internet so that wider audiences could also have access to the materials of the conference that are archived in this sort of more contemporary way, not as conference proceedings. I would like to welcome you all, first of all, in the name of the Lithuanian section of ICA, International Association of Art Critics, as many of us here, or at least a number of us here, are members of ICA, so we consider it our project, and also in the name of the National Art Gallery, which is a partner in this project. The conference is titled Museums of the 21st Century, Other Narratives, and indeed has a direct aim to cast a glance at the changes of theoretical approaches and methodologies in constructing historical narratives and narratives about art and through art, which are also related to constructing certain narratives in the museum. Therefore, we invited both our colleagues from other humanitarian fields of other humanitarian disciplines, philosophers, historians, art historians as well, and artists who also represent different attitudes or other narratives about art and through art to discuss these problems and these issues. A sort of silent agenda of the conference and the project itself is connected to the fact that the National Art Gallery is going to change or renew the permanent hang of its 21st century collection, and it intends to do that not in a closed manner, just as a chat or small talk between the curators, but really reflecting the changes in the discursive field that we are also discussing today. Thank you very much for coming, and I would like to give the floor to our first presenter, the artist Aurelija Maknytė, who is going to present her film project under the title BJ in the Collection. Aurelija and Laima Kreivytė, oh, that was a very important thing to say. I forgot to mention the names of the curators of the conference who have put the ideas together and discussed together the potential participants at this conference. So they are, first of all, Laima Kreivytė, who is here in front, also Agnė Narušytė, who is going to speak during the first session here, and myself too. So, Aura and Laima as some sort of assistant. Sveiki visi. Aš atsiprašau, mano anglų kalba labai angliška, dėl to dėkoju Laimai, jinai mane ištransliuos greitai ir teisingai. Įsiterpsiu tik tai keliais sakiniais prieš savo VJ gabalį tokį rinkinį vaizdų. Vidžiauju gana senai, bet dažniausiai vidžiavimas vyksta vakarėliuose, kur nuo vėlaus vakaro iki ankstyvo ryto, reaguodamas į muziką ir į publikos nuotaiką, stumdai
iš anksto pasiruoštus įvairiausių vaizdų gabalėlius. Ir konstruodama šitą mažą laiko tarpelį, į kurį turėjau sutilpti 15-20 minučių, pagalvojau, kad būtų labai įdomu ir smagu ir palinkėčiau kitai konferencijai po pirmos dienos pasidaryti tokį vakarą iki ryto ir pavydžiauti vaizdais, reaguojant į nuotaiką, laiko, tarpą, ilgesnį ir kitus dalykus. Vaizduose tarpusavyje kalbasi NDK vykusių paskaitų gabalėliai, taip pat, kuriuos aš esu filmavusi, taip pat ŠMC TV, keli gabalėliai, su kuriais aš irgi esu susijusi. Ir manau, kad kadangi didžioji dalis medžiagos yra netitruota, jį galės internete, jeigu organizatoriai pageidaus, atsirasti titruota anglų kalba, kad būtų prieinama didesnė publikai. Aurelija is an artist and also VJ who is most of the time VJing in clubs with music from late evening till the morning, and her suggestion was simply for the next conference to make a dancing party so she could put her views, her collection of views for our appreciation. And for this particular session, she composed an interesting narrative related to the National Gallery, starting from the beginning, when it's still like the ruins of old building, and using multiple sources, contemporary art center TV, and some archival material, and also the excursions which were held here at the National Gallery. So it is my pleasure to give again floor to Aura. Yes. Svarbu yra tai, kad čia yra tik tai vienas iš galimų naratyvų tos medžiagos susiklijavimo ir susitikimo vietų tarp įvairių sakinių. Ir man buvo labai gaila palikti užkulisiuose labai daug įdomių sakinių ir įdomių žmonių, kurie tiesiog netelpa į tą trumpą laiką. O dabar perduodu žodį vaikų. So of course it's only one of the possible narratives, and it's a pity that a lot of interesting people and thoughts were left behind, but maybe it's the possibility for the future. So. Na, jūs puikiai žinote, kad labai dažnai, nors ne visada irgi, bet gana dažnai nesėkmę patiria deklaratyvus menas. Tas, kuriame kas nors yra atvirai deklaruojama, moralės normos, politiniai įsitikinimai, arba panašūs dalykai. Ne visada, bet gana dažnai. Deklaratyvumas mene yra minusinis reiškinys. A monument for cats. Exactly. See, it's there in the box. Aha. It's a monument to black magic, industrial music, goth. What's their name? The president? No. Pet Shop Boys? No, the presidents? No. The residents. The residents, of course. The residents. It's the residents, a monument to the residents, absolutely. You like them? I did. Yeah. You like them? I did. And we know that they had a concert recently. I mean, they're still performing. Yeah, but it's like going to see your grandmother or something. Yeah. When there was a monument, Yeah. I had a lot of people come visit me. With flowers? Sometimes. Monument for death? I don't think so. But each monument is a monument for death, no? Yeah, that goes without saying. Yeah. What is this monument for? Joseph Boys? Tai dabar atsispyrę nuo šito teiginio mes galime klausti, tai ar vadinasi ir gerų dalykų deklaravimas gerų, sveikų
reikalingų lietuvių tautai yra įtartinas. Taip, ir gerų dalykų deklaravimas yra įtartinas. Tada turiu klausyti, jeigu, reiškia, moralės ten normų kokių, ar tautiškumo normų, ar dar kokio nors normų deklaravimas yra blogas daiktas, tai gal giliai kūriniai iš vis be šitų dalykų apsieina. Čia aš manyčiau, kad sunkus klausimas, bet aš vis dėlto linkęs jį atsakyti, kad kažkur kūrinio dugne glūdi kažkokia egzistencinės kažkokios kibirkštėlės, egzistenciniai pavėsiai, žinot, pavėsiai jie tamsoje šviečia, beržo pavėsiai, aukštinio pavėsiai. Šviesoje jų nematyti, o tamsoje šviečia. Tai šviesoje nematyti todėl, kad autorius nereguliuoja nieko, o tamsoje šviečia, vadinasi, ten dugne yra. Štai dabar atsižvelgdami tų salių išdėstymą ir į jų aukščius ir tūrius, bandom tą ekspozicijos variantą dėlioti, kur didesni, kur mažesni kūriniai, nes pastatas labai apsprendžia, ką tu gali parodyti. Tai ekspozicija turėtų keistis, todėl kad, kaip pasakyti, tikslas yra žmonėms parodyti tai, ko keliasdešimt metų jie negalėjo matyti. Tai jeigu mes užsifiksuosime vieno varianto, tai kaip ir nusižengsim tam savo užsibrieštai tai misijai. Tai dabar galvojam, manau, kad bus kaip ir dažniausiai mišrus variantas, reiškia, nes išvengti visiškai chronologijos nepavyksta net tuomet, kai bandai kažkaip įvairiau tą pateikti, o aš pati asmeniškai esu nusivylusi žanriniais rodymais, kur vien portretai arba vien kažkas, tai nežinau, nebent kažkas įtikins mane šitai. Bet įdomiai matosi, miestas yra padalintas priklausomybės sklypais, todėl kad, kaip mato, šituo dolomitu nelabai tvariu yra dengta ir šita dalis aplink skulptūrą, o muziejui šitą teritoriją nebepriklauso. Tiek, kiek čia yra atitverta, čia tiek ir yra muziejaus. Tai kai mes atsidarysim, šitas gabalas liks va toks, koks jis yra. Jo, čia bus atskiras, tai bus atskiras visiškai dalykas.
gal yra aišku, kodėl jisai turi pavojų. Griuvėsių, tai aš iš karto pasakau, kad to laikotarpio dailės aš nelaikau visiškai griuvėsiais. Aš sutinku, kad ten buvo apgriuvusios, sukežusios, apšelusios, apšiurusios architektūros, bet kad tai buvo griuvėsiai, ne, aš taip nemanau. Ir jūs jau galite dabar ruoštis kovai su manim. Tam nebuvo sąlygų, metai kaip pavadėm atsirasti. Todėl tai, kas yra, sakykime, nuo 40 metų su nedidelėmis šimtimis, apgalvojo galima daryti menu. Mano manymu, tai nėra metas. Ir savo aš tą pasakiau dėl vienos tos priežasties, kad jis negalėjo toks būti. Jis jo negalėjo rasti. Taip buvo labai daug prikurta dailės. Todėl galėjo, kaip čia pasakyti, būti įdomi, labai išradinga ir taip toliau, bet nei kiek negaravo jokiais konceptais, bent jau po, sakykime, stalinizmo epochos laidos. Yra visokių išimčių, aš kaip sakau, tos išimtis, aišku, yra malonas, yra menininkai, kurie tikrai čia, aišku, tikrai nekalbu apie asmenybės. Bet nepaisant to, kadangi kūrinys nėra vien tik tai menininko saviraiška, vis tiek tie ženklai vienaip kitaip atsiranda. Ir tie ženklai atsiranda ir kartu pats darbas atsiradęs kultūros erdvėje, jis taip pat kūrė naujas reikšmes. Nėra dailės istorija savaime. Dailės istorija yra išrasta, užrašyta kažkieno konkrečiai. Istorija gali būti realistiška, taip pat ir patikima, tiek pat, kiek novelė ar romanas yra patikimas. Istorija pristatoma kaip tam tikra išrasta tvarka, pateisinant, kad ta tvarka turi prasmę. Todėl tikriausiai kolekcijos sukomponavimas yra iliustruota istorija. Mūsų atveju turbūt MDK, reiškia atveju, tai yra chronologinė tvarka, kaip aš suprantu, bent jau iš sąlygų pavadinimų. Tačiau meno istorija turi savo objektą, tai yra patį meną. Taigi yra diskursinė. Meno istorija yra žinojimas, kas, kaip, kada buvo. Pačios bendrinės meno istorijos kategorijos, kas yra istorinis laikas, tai yra banguojanti laiko tėkmė, meno istorija, tai yra kažkas skirtingo nuo chronologijos natūralios laiko tėkmės. Žinojimo teorijoje prielaida daiktas savyje, taip sakant, daiktas paimtamas empiriškai, buvo iš pagrindų sukrėstas Emanuelio Kanto. Nuo tada esame įsitikinę, kad meninė pajauta nebėra gretinama su daiktų savyje, bet yra gebėjimas pažinti. Priešingai, abu teiginiai gali būti veiksmingi savo sprendimais, būtų nustato savo pasaulio taisyklės, tiek prasmės, tiek loginis. Meno istorikas, kaip humanistas, turi reikalą su žmonių veiksmais ir kūryba. Turi įsijausti į sąmonės metalo kaitos procesą, kuris yra apibendrinantis ir subjektyvus. Meno istorikas privalo savo sąmonę atkurti veiksmus ir atkurti kūrybinį procesą. Jeigu sąmonė iš esmės sukuria mokslinio objekto egzistavimą, o jeigu meno istorija yra humanitarinis mokslas, tai tada meno kūriniai yra nekas kita kaip sąmoningumas. Jie yra lyg sąmonės objektai. Nesąmonės juose būti negali. Čia buvo Emanuelio Kanto citatas. Kaip matote, dailės istorijos pasakojimų būdų yra labai daug ir, man atrodo, Nacionalinės galerijos vienas iš privalumų yra tas, kad jie siūlo daugybę paralelinių naratyvų. Taigi, šiuo atveju sudarydamos ekspoziciją, parodos sudarytojas, žinoma, galvojo visai apie kitokius dalykus
negu kad apie tai, kaip susideda, tarkim, vaizdas lyčių požiūrių, bet manyčiau, šitas vaizdas lyčių požiūrių yra labai iškalbingas ir atspindi būtent tą epochą. Kaip jūs puikiai žinote, chronologinės ribos yra vienas dalykas, o reiškiniai, ten, sakykime, tame laike egzistuojantys vienokį arba kitokį, jie yra kai kas kita. Joseph Beuys? Was he a musician? I think so. He's a folk singer, no? Folk singer? Yeah. You mean that he would sing for the whole nation? Yeah. He wanted. Yeah, I think so. And what does he say? It says Basic. basic. Yeah. Basic voice. Yeah. Veikiausia, reikia pasakyti, bus ne tik tai nacionalinės galerijos, bet ir Lietuvos dailės muziejaus kitų kūrinių. Ir jos bus kelių aukštų. Ir talpinama ir skulptūra, ir tapyba, ir popieriaus, ir visa kita, ką mes turime. Vietoje buvusio tokio atviro kiemo, kurį daugelis prisimena turbūt kaip apipaišytą grafitį, projektuotojai nauji suprojektavo šitą plotą, kuris yra apie 1000 kvadratinių metrų salė. Jis skirsis ir savo dizainu iš išorės, nes bus tokia metališka ir viršuje bus tokie šedai šviesos, tokie skulptūriški. Eksploatacijai porą metų anksčiau negu buvo suplanuota, kadangi buvo rengiama ekspozicija Turkų valdžios atkūrimo 40-mečiui ir reikėjo paskubėti. Tai užtat buvo labai daug trūkumų padaryta, kai išėmė langus, tai visa siena beveik išgriuvo, nes ji buvo sumūryta iš betono ir visokių plytų nuolaužų. Kai turi visą 20 amžių iki dabar parodyti, tai erdvės yra nedidelės, vadinasi, atranka turi būti labai motyvuota ir kažkaip, aiškiai pagrįsta, kad ir parodytum tą, ką privalai parodyti, kaip tam tikrą kažkokią aukso fondą ir kad tame gautųsi toks prasmingas naratyvas.